Marokai. Ateik čia greitai su artistu. Nu va, čia mano kūrybinė erdvė. Jo, tai va dabar jau čia kokias 3 savaitės dirbu ir dar liko savaitė ir dar labai daug darbo, nes dar matau, kad čia visko reikia labai daug padaryti. Kodėl būtent toks formatas? Vat aš nežinau, aš gavau pasiūlymą daryti tą parodą ir pamačiau erdvę ir jie norėjo mano senos parodos, tą, kur matėm Vilniuje. Bet man kažkaip iš karto atėjo toksai, kad tiesiog vizija, kad noriu didelių paveikslų ir va būtent bus šitie du įrėminti ir nugarom suglausti. Tai gausis žmogus galės iš abiejų pusių peržiūrėti jį. Kadangi ten piaca tokia kaip ir yra, tai bus labai įdomu, kad čia gausis. Koks šiaip tavo procesas, kai tapai? Šitus paveikslus iš pradžių dirbu ant žemės ir lieju sluoksniais, žinai, darau. Tai dirbu labai greitai ir tada leidžiu džiūti, tada dengiu vėl spalvas ten kitaip labai greitai ir taip energingai, o po to dirbu dabar, va, jau atėjau prie proceso, kuris labai kruopštus ir lėtas, tokia meditacija, žinai. Tai va tiesiog dabar dėlioju mozaikas. Kas seka po to, kai baigi tapyti va taip ant sienos? Užtempimas ant porėmio. Atvešim į Kauną ir į porėmį. Dėsim ir jau po to į kabins, į parodą. Atrodo net, aš kaip aktorė tapau geresnė, nu žinai, ta kūryba yra visuma bendra, nėra taip, kad vienoj sferoje aš galėčiau kurt, man atrodo. Kažkaip galiausiai viskas susidėlioja taškai, žinai, nežinai, kodėl, ką darai gyvenime. Ir ar gerai darai, ar blogai, ką aš žinau, kas čia, žinai, iš jų. Tai kada tavo paroda? Balandžio 20, tai jau kitą šeštadienį. Spėsiu? Spėsiu žiauriai. Šiaip labai laiminga esu, kad Kaune, žinai, savo mieste. Ir ten po labai to žymaus menininko mano paroda bus, man tik kažkaip didelė, fainai, garbė, žinai. Happy. Balandžio 20, Kaune, Akropolė, ar ne? Taip, trečiam aukšte, kur piaca, tai yra, žinai. Tikiuosi, ateisi. Aš tai ateisiu, aišku. Tai va, ir kiti ateikit, pažiūrėsit, bus faina, man atrodo turėtų bus visai įdomu.